geriau. Balti ir lekiam. Va, pabandysim atsidaryti lydekų sezoną. Po ilgos žiemos, po didelio ledo. Ilgai ledas buvo. Varom iš karto savo vietelės, patikrinam, kaip ten atrodo. Užsidėsim dyperį. Su dyperiu paieškosim mailiaus. Tai ten aplinkui turėtų būti ir lydekų. Kažkas irgi su valtelio plaukė ten. Kirto. Buvo kliovas vienas. Reikia užsidėti šitą inkarą užsimesnis čia, taip nepagaudysim. Pastovi. Pastovi reikia driftuoti. Gal šita spalva ir pavasarį nelabai norėti, pavyzdžiui. Oi. Jo, kažkokiu turiu kažkokiu. Kas čia buvo? Vėl kažkokia ėmė. Ten toj pačioj vietoj kažkaip. Jau galvojau, kad yra. Blamba, adrenalinas pakilo. Jau tokie porą, tokie kaip ir kliovai liktai. Nu, tai pasidaužė dar net. Bandom pakeisti, pažiūrėti. Gal iš kart ant kitas, tas ant šitą jau nebenori dabar. Monstriuko niekas nenori. O šitas yra monstriukas. O čia uždėjau tokį monstriuką, kuris labai gerai eidavo čia. O, šoko žuvis viena vačiava. Tai kažkas vaikusi. Pildinėjo va čia kažkas. Tai va čia ta viena gali būti, kur ir kapoja kažką. Elkana. Thank you.
kirto. Čia kirto ką tik. Yra. Nuojo. Va tik buvo, paleido. Ot, tokia. Davai, antrą kartą žiūrim. Jo, šita tai gera. Jau negavo per lupą, tai už tai ir nenori imti. Nu gerai, dar kartą į tą pusę pakeisi masalą. Ir jeigu neims, važiuosi toliau. Nu va ten duoda vis tiek, matau, ant šokinėjo žuvis. Prisimeni, kaip būdavo. Va čia matėjai viršų, kas buvo? Va čia sujudėjo. Va toliau, va ten toks taškelis. Tai va čia, man atrodo, vėl stvėlė. Kaip nenoro, myna. Papūgą dedam. Šiaip gerai, nesuvokleris. Tik šitam ežere tai nelabai pasiteisinęs, bet... Gerai, pasiduodam šitos vietos. Sakau, su šitais kažkaip... Daug žuvies kraštuose stovi, šiaip čia, ta prasme, neįtikėtinai daug žuvies. Tik aišku, tą dydį suprasti, neaišku, kaip, bet yra ir didesnių ruodų, bet, nu, verta bus, kada ir suplūdė atvaryti. Yra. Yra. Nedidelė. O, kaip susisuko aplink valą. Bet tai tokia silkutė. Ježius, kokia žilkutė. Bet spardys visai taip įduomiai, atsipišau. Visai spardys taip. Ai, tu silkutė, tu silkutė, mažytė kažkokia. Tai va tokias ir gyvena, ai, atsikabina, gerai. Nu, bent jau pasitokiu. Va, oi. Ai, bet pikto, tokia kaip mažytė, tai pikta. Ir tokį didelį paimę visai. Ką? Nu, davai žiūrim, gal dar vieną tenais paimsim. Šiaip vanduo skaidrus, gal tik taip atrodo, kad netoks skaidrus. Tai va, žvejyba prasta. Viena silkutė tokia didžia. Ir tiek, buvo pora kibimų likti tokių smagesnių, bet nepavyko ten gal pakirsti arba. Dar sunku pasižiūrėt. Taip atparatęs nuo visų kibimų sunku suprasti, žolė ar kibimas ar kas, tai tokia buvo pirma žvejyba tokia.